Gerbėmieji, netrukus prasidės Lietuvos Respublikos prezidento Gitano Nausėdos inauguracijos iškilmėms skirta Lietuvos ginkluotųjų pajėgų vėliavų būrių rikiuotė ir paradas. Lietuvos Respublikos prezidentui Gitanui Nausėdai bus pristatyti Lietuvos ginkluotųjų pajėgų vadai, Respublikos prezidentą pagerbs Lietuvos ginkluotųjų pajėgų vėliavos ir kariai. Šioje ceremonijoje dalyvauja Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen, ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė, Konstitucinio teismo pirmininkas Gintaras Goda, Jo Ekscelencija Vilniaus arkivyskupas metropolitas Gintaras Grušas, Lietuvos kariuomenės vadas generolas Valdemaras Rupšys, taip pat Lietuvos Respublikos vyriausybės ir Seimo nariai, užsienio šalių diplomatijų misijų vadovai ir gynybos atašė, NATO sąjungininkų atstovai, Lietuvos valstybinių institucijų vadovai, Vilniaus apskrities bei miesto vadovai, sostinės svečiai ir vilniečiai. Lietuvos ginkluotųjų pajėgų rikiuotėje dalyvauja Lietuvos kariuomenės garbės sargybos kuopa ir Lietuvos kariuomenės orkestras. Generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos vėliava ir būsimųjų karininkų būrys, Lietuvos kariuomenės sausumos pajėgų, kurias sudaro pėstininkų brigada Geležinis Vilkas, Lietuvos didžiojo etmono Jono Karolio Chodkevičiaus pėstininkų brigada Žemaitija, krašto apsaugos savanorių pajėgos ir pulkininko Juozo Vitkaus inžinerijos batalionas, vėliavos ir būriai. Karinių oro, karinių jūrų, specialiųjų operacijų pajėgų, mokymų ir doktrinų bei logistikos valdybų, Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino štabo bataliono, Lietuvos didžiojo etmono Kristupo Radvilos perkūno ryšių ir informacinių technologijų bataliono, karo policijos, Lietuvos šaulių sąjungos kovinių šaulių, vidaus reikalų ministerijos viešojo saugumo tarnybos, valstybės sienos apsaugos tarnybos vėliavos ir būriai. Ceremonijoje Lietuvos Respublikos himną kartu su kariais giedos generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos chorai. Gerbėmieji, į aikštę atvyksta Jo Ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Rikiuotė, rumė! Lietuvos Respublikos prezidento ginklų, go! Ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidente, Lietuvos ginkluotųjų pajėgų vėliavos ir būriai ceremonijai išrikiuoti. Rikiuotės vadas, brigados generolas Artūras Radvilas. Sveiki, kariai! Rikiuotė, pagirt! Dabar Jo Ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentas, vyriausiasis ginkluotųjų pajėgų vadas Gitanas Nausėda pasisveikins su Lietuvos ginkluotųjų pajėgų vadais ir apeis Lietuvos ginkluotųjų pajėgų rikiuotę. Thank you.
Iškilminga ceremonija, skirta Jo ekscelencijos Lietuvos Respublikos prezidento Gitano Nausėdos inauguracijai, pradėsime Lietuvos Respublikos himnu. Katia, Lietuvos Respublikos himna ginklų, jūr! Kalbės Jo ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Brangus Lietuvos kariai, visi čia susirinkusiai. Man didelė garbė šiandien stovėti jūsų akivaizdoje. Praėję 5 metai man leido geriau pažinti ne tik jūsų tarnybos paradinę pusę, bet ir kasdienybės elementus. Dabar dar geriau suprantu, ką patirėte ir kokią didelę atsakomybę kiekvienas prisiemate. Nekartą mačiau jūs kareivinėse, iškilmingose rikiuotėse ir pratybų laukose. Mačiau jūs valdančius naujausią karinę techniką ir naudojančius laiko patikrintus taktinius įgūdžius. Mačiau pailsėjusius ir pavargusius, linksmus ir susimašiusius. Stebėjau jūs veikiančius iš vien su mūsų sąjungininkais, ne tik Lietuvoje, bet ir už mūsų šalies ribų. Darysiu viską, kad netektų matyti jūsų lemiamą mūšio lauke. Ką tik grįžau iš NATO viršūnių susitikimo Vašingtone, ir galiu jums pasakyti, Lietuva turi daug galingų sąjungininkų ir ištikimų draugų, kurie yra stipresni už bet kokį agresorių. Šiandien noriu jums ištarti, aš tikiu jumis. Tikiu jūsų profesionalumu ir narsa. Tikiu jūsų ištikimybę duotai priesaikai ir ryžtu duoti atkirti priešininkui. Tikiu jūsų meilę tėvynei. Visi kartu jūs užtikrinate mūsų šalies gynybą ir saugumą. Ir tai svarbiausia. Tai svarbiausia Lietuvos žmonėms, kurie pasitiki savo kariuomenę ir gerbia jos vėliavą. Šiandieninės jūsų pavyzdys, jūsų vienybė, jūsų kasdienė tarnyba, įkvėpimo šaltinis mums visiems. Lietuvos stiprybė šaltinis. Todėl branginkite šias vėliavas. Branginkite kario vardą ir Lietuva per amžius bus laisva ir neįveikiama. Ačiū Jums. Dabar Lietuvos ginkluotųjų pajėgų būriai su vėliavomis žygiuodami atiduos pagarbą Jo ekscelencijai Lietuvos Respublikos prezidentui
vyriausiam ginkluotojų pajėgų vadui Gitanui Nausėdai. Thank you.
rėmėjai. Dėkojame visiems atvykusiems į Lietuvos ginkluotųjų pajėgų pristatymą, Jo ekscelencijai Lietuvos Respublikos prezidentui, vyriausiajam ginkluotųjų pajėgų vadui Gitanui Nausėdai. Dabar Lietuvos Respublikos prezidentas ir ponia Diana Nausėdienė vyksta į Lietuvos Respublikos prezidento rūmus. Linkime jums iškilios šventinės nuotaikos.